Sveiki, kaip žinių istruoliai, Pasvalys ir Pasvalio pieno žvaigždžių arena jūsų ekranuose. Šiandien čia vėl karaliauja BetSafe Lietuvos krepšinio lyga ir šiandien į Pasvalį atvyksta šalies čempionas Kauno Žalgiris. Palei galinę liniją, geras perdavimas Riversui ir šis pataiko iš toli. Patenkintas dabar Šarūnas Jasikevičius. Briusicas į kraštą, čia Lazenbergas visiškai laisvas, 3 taškai su pražanga. Štai taip, uždarytas Edgaras Ulanovas. Bet ta rizika dabar leidžia. Taip, tašką tiesa, Šarūnas Jasikevičius apeliuoja į rungtynių arbitrus, norėtų pražangos. Kol vyksta atsilikimas, Keisi Riversas. Oi, dabar kaip suklaidintas Edgaras Lazenbergas. Ir dar neišvelgia ir dabar klysta jau patys Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. Čia Rokas Jokubaitis iš viršaus. Jokubaitį, čia Lukošiūnas klysta. Lazenbergas su kamuliu. Gilonas nieko nelaukęs, atakuoja iš toli ir pataiko Džonas Gilonas. Žalgiriečiai netgi dažniau klysta, o čia Zekas Lydiai. Ir pirmieji jo taškai. Finalo ketvertai, kurį biletus galite įsigyti tinklalapyje kakava.lt. O čia Maiklas Briusvicas varžovo ataką. Briusvicas dar kartą iš toli ir vėl pataiko Maiklas Briusvicas. Na, kol kas vaizdas visai kitoks, nei kad buvome įpratę matyti galbūt šių dviejų komandų tarpusavio rungtynėse. Čia Gebenas kažkokiu būdu ištrankai. Lazenbergas. Briusvicas vėl visiškai laisvas. Ir vėl pataiko Maiklas Briusvicas. Gerai, suvaikšto kamuolys, tiesa, čia klysta. Rokas Jokubaitis, Gilonas, dar du jo taškai greitoje atakoje. Ir Tomas Bokapas. Oi, daug erdvės turi Vokapas, bet kaip dabar nepavyksta pataikyti, tačiau čia Martinas Gebenas. Nerezultatyvus. Kėlinys kol kas. Čia iš toli Briusvicas. Eik tu sau. Penktas taiklus skrieja pro šalį, jau visus 4 metimus prametė šiandien Artūras Milaknis. Čia Petrilevičius, 2 taškai su pražanga. Žalgirio persvara, no, šiandien kol kas nieko panašaus. Lapornikas iš toli, pataiko Mika Lapornikas. Vokapas. Lekavičius iš toli, pataiko Lukas Lekavičius ir mažina atsilikimą. Žalgirio aukšto ūgio sąskaitoje, Gilonas. Oi, koks geras perdavimas, Petrilevičius ir 2 taškai. Dabar kokia gera buvo Laporniko užtvara, bet tokį stogą tuo pačiu gauna. O dabar prarastas kamuolys, Tomas Vokapas iki galo ir Kauno Žalgiris po ilgokos pertraukos vėl priekyje. Lapornikas ten bando atsidengti, pavyksta tą padaryti ir pataiko Mika Lapornikas. Atmeta kamuolį Lapornikui, šis šokdina Vokapą, Lapornikas, netaiklus metimas, ajajaj. Ir Kauno Žalgiris išneša sveiką kailį iš Pasvalio. Tikrai rimtą iššūkį metė šiandien Pasvalio pieno žvaigždės.